nesikauptų, reikia prisižiūrėti mitybą savo. Nes, na, jų gamyba siejama tik su netinkama mityba. Ne tuo laiku, ne tą, ne tiek suvalgėm. Yra minėti mano produktai, kurie reikia gleivinančiai. Tai galiu tik pakartoti jogurtas, bananai. Pieno produktai labai dažnai, todėl kad Arveda labai gerbė pieno produktus, bet ne šiuolaikinius. Pasterizuotas, homogenizuotas pienas mūsų fermentinėje sistemoje net pažįstamas. Jeigu pienas galioja, nežinau kiek ten tų metų, tai ir metus ar du, tai nu, negali būti pienas. Mes kalbam apie šviežią pieną ir kalbam apie dabartinės karvutės, jis neturi dažnai to geno, kuris atsakingas už laktozės virškinimą. Ir be to mes ne tuo laiku valgom pieno produktus. Šaltas pasterizuotas pienas, o dar su bandele, visada prives prie gleivių kaupimosi produktų. Anksčiau ir vėliau. Tai ir kita vertus, gleivės yra viena iš toksinų išraiškų. Tai vėlgi, ką mes valgome, kad užsiteršėme organizmą. Bulvės žmonės vakarais valgo. Bulvės reikia valgyti su prieskoniais, tada su aštriais, bent jau su juodais pipirais ir, na, sakoma, kad idealiausia tol, kol galim valgyti su lupena, su žievele plona, bet jau pavasarį, na, nelabai jos. Ir beje, pagal Arvedą yra metų laikai, yra mokslas apie metų laikus, vadinamas rytų čiari, reiškia, mes turėtumėm skirtingai gyventi skirtingais metų laikais, juk avalynę keičiame. Automobiliui keičiam padangas skirtingais metų laikais, už tai nemalonumai per valdiškus namus galime, jeigu mes to nepadarysim, bet mitybos ar gyvenimo įpračių mes labai dažnai nekeičiame priklausomai nuo sezono. Tai štai pavasaris pagal Arvedą yra tas metų laikas, kada gleivių kaupimasis yra dažnesnis, yra na, aktualesnė problema. Tai ir valymosi procedūros pagal Arvedą pavasariop siejamos su gleivių šalinimu. Sukauptų gleivių šalinimu ir mityba patariama tokia, kuri mažintų gleivių gamybą.